Sveiki, gerbimi žiūrovai. Šiandien, kaip visada, tęsim laidų ciklą apie dviračius ir šiandien mes svečiuose pas brevetų organizatorius Lietuvoje. Robertas Garalevičius ir Rimas Radzevičius. Kągi, taip sakant, grįžtam prie mūsų klausimų. Pirmas klausimas, kas yra brevetas ir kuo jis skiriasi nuo paprastų važiavimų sportinių, pavadinsim. Brevetas yra ilgo atstumo važiavimas, nevaržybiniu tempu, neskubant, bet esant laiko limitui, per kurį reikia finišuoti. Yra kažkokie galbūt reglamentai, per kiek laiko reikia pravažiuoti kiekvieną brevetą? Kiekviena distancija, tai yra 200, 300, 400, 600, kiekviena distancija turi tam nustatytą laiko limitą. Pavyzdžiui, 200 km reikia nuvažiuoti per 13 valandų 30 minučių. Kas šitus laikus nustatinėja? Tai yra Prancūzijos organizacijos Audax nustatytas formatas, kuris galioja visam pasauliu. Atstovybės yra kiekvienoje šalyje, visame pasaulyje ir žmogus kitoje šalyje važiuoja lygiai tom pačiom nustatytom taisyklėm. Tai yra tie patys laiko limitai. Tas atstumas ir laikas jis galioja ir Lietuvoje, ir Latvijoje, ir Estijoje, ir kiekvienoje Europos šalyje. Ir Australijoje, ir Amerikoje, ir Kanadoje, visam pasaulyje. O kiek yra klubų pasaulyje, galbūt teko girdėti? Klubų yra, kiekviena šalyje gali būti daugiau, tai kiek klubų aš dabar nepasakysiu, bet atstovybė, kuri yra pagrindinė toje šalyje, tai jų, kadangi šalių yra, atstovybė yra virš 60. Kur ir kada atsirado brevetai? Prieš keletą metų mes Lietuvoje minėjome 100-ąjį jubiliejų, pirmojo 200 breveto, organizuoto prieš 100 metų. Kokios pagrindinios brevetų tradicijos išliko iki šiol? Tradicijos tokios yra, kad kiekvienas dalyvis važiuoja be palaikymo, stengiasi savo jėgom įveikti distanciją be pagalbos iš šalies. Taip pat tradicijos išlikusios tai yra breveto kortelės, kurios reikalingos atsižymėti kontroliniam punkte pas organizatorius, kurie atžymė, kad dalyvis buvo atvykęs ir kada atvyko. Lygiai taip pat ir finiše yra pažymimas jo finišavimo laikas ir patvirtiname parašą antspaudu ir įvedama į bendrą duomenų bazę, kad tai užfiksuoti. Jeigu dviratininkui kažką atsitinka, kas gali jam suteikti pagalbą? Tik tai kontroliniuose punktuose, jeigu jis negali davažiuoti iki to kontrolinių punktų. Tai yra pagal taisyklės nustatoma ir pasirašoma šitą atsakomybę, kiekvienas dalyvis atsakingas už savo grįžimą. Jeigu jis pats gali, aišku. Kiekvienas pats dalyvis, jeigu sugenda dviratis, pats remontuosi, pats taisosi, pats ieško pagalbos. Kitas breveto dalyvis gali padėti kelyje visada. Ir tai yra skatinama iš tikrųjų ir labai patartina tai daryti. Kaip vyksta vietinių brevetų organizavimas Lietuvoje? Jūs gaunate kažkokius planus iš Prancūzijos, ar patys sugalvojate datos ir trasą? Datas sugalvojame metai prieš, tai yra lapkričio mėnesį einamo metų, mes sugalvojame trasas ir jų skaičių kitam sezonui, nes Audaxo brevetų sezonas prasideda iš tikrųjų lapkričio mėnesį, ne kalendorinių metų pradžia. Ir kalendorius yra suderinamas jau iš anksto, kad žmonės galėtų planuotis kitiem metam savo aktyvią veiklą. Tuo pačiu tada mes sugalvojame trasas, jas publikuojame, paskelbėme registraciją mūsų svetainėje, dalyviai gali registruotis ir ruoštis. Ir puslapis vadinasi brevetai LT. Taip. Kokie yra pagrindiniai aspektai, norint organizuoti brevetą Lietuvoje? Taisyklės Lietuvos Respublikos elementarios saugaus eismo taisyklės, o jų ribojimų nėra. O jeigu, pavyzdžiui, jūs nupiešėt, pavadinsim, trasą ir kai ateina laikas ją pravažiuoti, toj trasų vyksta kažkoks remontas arba ten kažkokie kelio darbai. Dar taip nebuvo. Dar taip nėra buvo. Kad kelias būtų visiškai uždarytas pilnai, taip nebuvo, bet jeigu tai yra remontas, tai ten kelio ruožas ten trumpas. Galima galų gale prasivesti dviratį, jeigu neįmanoma jo pravažiuoti. O toks klausimas, pavyzdžiui, jeigu dviratininkas važiuoja ir žiūri, kad jam, dėl kažkokių priežasčių nepatinka tas kelio ruožas, jis gali padaryti kilpą ir, nežinau, per mišką arba apvažiuoti tą vietą, ten keletą keliolika kilometrų. Pagal Audaxo taisyklės galima iš trasos išklysti, jei kažko reikia, bet grįžti reikia atgal į tą pačią trasos vietą, iš kurios buvo
nusukta. Taip yra reglamentuota. Kokios saugumo taisyklės yra taikomi organizuojant brevetus Lietuvoje? Tai yra kelių eismo taisyklės, kaip kad tamsiu paros metu turėti mirksinčias lemputes ant dviračio, saugos liemenę tamsiu paros metu arba blogo matomumo sąlygomis, tvarkingas dviratis, stabdžiai, kad būtų svarbiausia ir kad nekelt problemų ir savo ir kitiem, kad būtų galima saugiai važiuoti. Žiūrėk, kaip sukas. O, vaikyt. Taigi, pažiūrėk, koks tepalas. Pažiūrėk, koks tepalas. Elektrinis, o. Dar pamiršau paklaus dėl pačių dviračių. Su kokiais dviračiais galima dalyvauti brevetuose? Dviratės, triratės, keturračių dar nebuvo, bet kokios transporto priemonės varomos iš žmogaus jėga. Tai reiškia, kad elektro negalima. Ne. Kaip yra pasirinkiami kontroliniai punktai ir maršrutai brevetuose? Tai kontroliniai punktai, kai darom trasą, grinai pažiūrim, kas yra palei trasą, kokios gyvenvietės, kad būtų didesnės aikštelės, kad būtų privažiavimas geresnis, kad būtų parduotuvė, kad dviratininkas dalyvis galėtų įsigerti, nusipirkti savo skysčio, atsigerti ar užkasti kažką tai. Pirmas punktas degalinė Baltic Petroleum, Prienuose 75 km lauksiu aš. Kaip ir buvo, taip ir lieka. Persikeliam 75. Laukiam. Aišku, buvo tokių trasų, kad ir vidury miško būdavo punktas, kadangi ten ypač pietiniai daly Lietuvos, nes miškai, tai ten nėra gyvenviečių. Aš girdėjau apie tokį dalyką kaip slaptas kontrolinis punktas. Taip, tai yra pagal Audakso taisyklės galimas ir dažnai taikomas, kad kontroliuoti dalyvius, kad jie nenusuktų, kaip buvo minėta, kažkur netrumpintų trasos ir kad būtų trasoje ir atvažiuotų visą distanciją. Kokiuose trasose jį gali būti? Visose gali būti. Čia jau mes pasiliekam savo, kaip organizatoriai šitą teisę. Kokia įranga yra rekomenduojama dviratininkams ir ypač naujokams? Tai be abejo dviračio remonto komplektas, atsarginės kameros, įrankiai, kad jas pakeisti, jeigu oras prastas, tai ir tepalo grandinė, aišku, nes ten daug problemų po to kyla. Kaip minėjau, saugumas dviračių tai yra stabdžiai svarbiausia, tvarkingas dviratis, kad būtų galima tvarkingai judėti. Mirksiukai tamsių paros metu, saugos liemenė, šalmas be abejo. Kaip pasiruošti ilgam nuotolių važiavimui psichologiškai ir fiziškai? Pavyzdžiui, yra žmogus, kuris važinėdavo kažkur pas save miestelį arba kaime po 10-20 km kasdien ir sugalvoja praminti pirmą distanciją savo ilgą 200 km. Ar jam iš karto pavyks, ar gali būti sunkumų? Tai sunkumų, svarbiausia, nebijot bandyti, žinai, reikia bandyti. Tai visas sunkumas yra dažniausiai pas dviratininką galvoje, žinai. Reikia nusiraminti, jeigu ir sunku važiuoti, nusiraminti, tai toliau važiuoti. Na, jeigu ne, tai blogiausia atveju, tai tu grįši namo. Ir nereikia bijoti, tiesiog yra, kadangi dalyvių yra daug ir pirmą kartą važiuojančių irgi yra daug ir tarpe tokių bendraminčių važiuojasi žymiai geriau negu vienam ir tiesiog būna lengviau psichologiškai, kai atvažiavus į tokį būrį pirmą kartą važiuojančių, visi praktiškai nuvažiuoja. Kansiliumas. Nu jau gavo. A, jau prisikadavo? Dabar, neįsisuka gerai jau. Tai visi draugiškai gauna paskatinimų, tas, kuris nevažiuoja, taigi siūlo kartu važiuoti, važiuojam kartu, bus drąsiau, bus ramiau tau. Važiuoja žmogelis, išlieti ramiai. O ką daryti dviratininkui, pavyzdžiui, jis važiuoja ir jam kažką atsitiko ir jis negali tęsti kelionės toliau? Avariją turim mažą. Svarbu, kad sveikas ir gyvas, visa kita. Kaip dabar su vairu? Jis įspėja jūs, kad jau nedalyvaus ir tada skambint mamai, papai, žmonai, vaikam, kad jos paimtų iš vietos. Taip, mes netgi skatinam ir prašome, kad jeigu kažkas atsitinka, skambinti organizatoriam, mes nurodom numerius, kuriais reikėtų pranešti. Pagal galimybės padėsim, kiek galim, bet nepažadam, kad parvešim, nes neprivalom to daryti, bet užfiksuoti reikia, kad kažkas atsitiko kelyje.
Kokias dažniausiai daro klaidos dviratininkai, kurie dalyvauja brevetuose? Tai čia viena iš didžiausių klaidų ir problemų ir staigmenų dalyvių būna starto metu, kai visi pradeda startuoti ir važiuoja Greitai. 400 km greičių, ten vidurkis, ar 3-5 greičių vidurkis, ten tai pirmi dalyviai. Yra stiprių dalyvių labai pas mus Lietuvoje važinėja, kurių ten vidurkis didžiulis, gan stiprus yra, o naujokų tai šiandien, tai... Galima priminti, kad yra greitis, nustatytas pagal laiko limitus konkrečiai distancijai, tai greičiausiai reikėtų važiuoti 30 km vidutiniu per valandą greičiu, lėčiausiai 15. Tada telpama į laiko limitus, tai daugiau negu 30 vidutiniu greičiu tai nereikėtų. Per anksti atvažiuoja į punktą, per anksti atvažiuoja dalyviai į punktą. Važiuoja greitai dalyviai į didžiulių greičių, o mes net nespėja, mūsų kolegos nespėja atvykti į punktą. Atvažiuoja į punktą, jau stovi dalyviai atvažiavę, ten grupelės, ten 20 žmonių, jau atvažiavę sportininkai, jau laukia mūsiškius, kad gautų antspaudą. Dar gali būti tokia problema arba niuansas kaip orai. Aš manau, jūs nežinote, koks bus oras, pavyzdžiui, jeigu dabar yra suplanuotas jau grafikas kitų metų važiavimo, koks bus oras po pusmečio arba ten po 7 mėnesių. Kaip šitą problemą išspręsti dviratininkam? Švieselės, saugokit save, nesibūriuokit. Būriuokitės tada, bet tik tai saugiai. Tai ir viskas, sėkmės, važiuokit, mes su jumis. Tai šitie dviratininkai dalyvaujantys Audaxo brevetuose visam pasaulyje vadinasi randonieriai, lietuviškai, kaip ir skambėtų taip. Tai randonierius tai yra dviratininkas, kuris važiuoja bet kokio oro. Tai kaip ir jis turėtų būti pasiruošęs ir lietų, ir vėjai, ir šlapiem batam, kojom, pirštinėm. Gal reikėtų vežtis atsarginės kojinės, atsarginės pirštinės pagal orus. Tam reikia pasiruošti. Nu kągi, ponai, jūsų laikas atėjo. Jo. Kodėl brevetai neorganizuojami žiemą? Geras klausimas. Dėl saugumo, nes turbūt, kai čia pas mus tos žiemos yra tokios, jau kai yra per daug slidu, tai net ir su dygliuotom padangom su dviračiu važiuoti nėra labai saugu, ypač kai yra daug sniego ir ledas, tai tiesiog dėl saugumo. Gal pamenat iš istorijos, galbūt pati baisiausia brevetą, kur teko dalyviam kviest greitoji arba kažkokiu tokiu nelaimingu atsitikimu buvo kitokiu? Tai buvo čia greitoji, kvietėm porą kartų ir dėl manęs kvietė ir dėl kitų kvietė. O kas atsitiko? Kokie įvykiai buvo? Aš, važiuojant į Ukmergės pusę nuo kalno, nukritau, važiuodamas susimėčiau nuo kalno ir... Greitis buvo per didelis. Greitis per didelis ir susilaužiau truputį, tavo greitoji atvažiavus. Ten vienas dalyvis važiavo ten kažkur tai prie Šilutės, kirto bėgius, o kadangi bėgiai eina skersai kelią, šlapia danga ir sumėtė ir susilaužė alkūnę berods. Ir įkviesta buvo greitoji.
Reikia įvertinti ir kelio dangą, ir oro sąlygas, ir techninės galimybės, niuansus visus atsargiai reikia. Bet vėlgi, dažniausiai visas šios problemos yra važiavimas didesnė grupė yra. Jeigu būtum važiavęs vienas, ar aš bet tokiu atveju, arba tas dalyvis iš matytos medžiagos, tai tokio įvykio nebūtų buvę. Bent jau aš pats asmeniškai tai nesudalyvavęs, negaliu pasakyti ir nemačiau. Tai nebent kažkur ir buvo, jeigu mikro kažkokie, tai gal iki mūsų neatėjo. Tai ta griūtis dažniausiai ir būna starte arba ten pirmuose 30-40 km ruože, kai visi važiuoja greitai ir visi važiuoja, pavyzdžiui, vienoj grupė važiuoja 30 žmonių, viens palei kitą, viens važiuoja šalia kito. Ir gali kitam sutrukdyti tiesiog. Visos tų griūtis. Pati saugiausia taktika yra trupučiuką laikyti atstumo iki sekančių dviratininkų. Šiek tiek, jo. Galima ir kartu, bet ne šalia, nebūtina šalia važiuoti ir tai kelia gal šiek tiek nepatogumų vairuotojams, kai reikia aplenkti. Galima tuo metu persirikiuoti važiuoti paskui dviratininką arba tiesiog laikytis kažkokį tai atstumą, tai ir ta griūtis tada bus išvengta. Koks buvo ilgiausias Lietuvoje organizuotas brevetas? Tai šiemet mes organizavom aplink Lietuvą 1400 km. Susilaukėme dalyvių iš užsienio. Buvo keli dalyviai iš Amerikos, pora iš Australijos, Ispanija, Lenkija, dar kažko nepaminėjau, gal taip pat iš Lietuvos. Tai dalyviai važiavo 1400 km aplink Lietuvą tuo brevetu nustatytu tempu. Didžiajam iššūkį, kuris organizuojamas pirmą kartą, tikėkimės ne paskutinį. Manau, kad tai istorinis įvykis, mūsų brevetų istorija. Gal jisai bus toksai masinis ir toks didelis kaip ir kitose šalyse, tikėkimės. Ir mūsų svečiams patiks mūsų šalis. 33 dalyviai. Tai buvo pirmas aplink Lietuvą mūsų organizuotas Audakso formatu renginys. Čia ilgai lauktas brevetas, kadangi laukime, kad Neringoje prie jūros, kad kuo greičiau išasfaltuotų dviratininkų taką. Vis norėjom dalyviams parodyti ir dalyviams iš užsienio parodyti, kokia graži Neringa yra. Tai laukim, kada bus asfaltas uždėtas Neringoje. Tai asfaltas uždėtas, brevetas padarytas. Koks dalykas yra svarbesnis dalyvaujant brevetuose? Čia ar greitis, ar kažkokia taktika? Tai vienareikšmiškai taktika. Greičių nereikia brevetas. Kaip Robertas minėjo, greitis tavo reikalingas tai nuo 15 iki 30. Tai aš važinėjau, Robertas važinėjo, ten gal kiti, 80% važiuoja vis tiek 200-205 greičių važiuoja. Mieste nelikia ten 200 km, vienetai, kurie važiuoja ten 35-40 vidurkių. Tai tik tai taktika. Išlėti ramiai, žiūrėti gamtą, džiaugtis, orų džiaugtis, lietum džiaugtis, valgyti, bendrauti. Tu spėsi, tu bet kokiu atveju spėsi. Gal tada grįžtam prie dviračių, su kuriais yra rekomenduojama važiuoti brevetus. Ar čia būtinai turi būti plentinis, ar gali būti gravelio, ar MTB dviratis? Visiškai nėra jokių apribojimų, galima važiuoti, kad ir tos pačius 600, yra ne vienas žmogus nuvažiavęs MTB dviračius storiausiam padangom, kurios skirtos važiuoti miškais. Jeigu jam patogu, tai kodėlgi ne. Tai laisvė. Kas jūs paskatino organizuoti brevetus ir dalyvauti juose? Iš kur kilo šita mintis? Mes turim, galbūt pradžiai dalyvavom tose lenktynėse laikui. Mums po to tiesiog atėjo kitas etapas, kad pradėjom galvoti, kodėl čia reikia būtent laikui, kad galbūt galima ir ieškoti formato kitokio, kuris yra labiau ištvermei skirtas, ir pradėjom ieškoti tokių renginių ir radom, kad yra tokia Audakso atstovybė pasaulyje ir gana jinai jau senai vyksta tie renginiai per visą pasaulį. Tai tuo metu Lietuvoje nebuvo atstovybės, tai ją įkūrėme. Koks yra jūsų įsimintiniausias brevetas ir kodėl? Ir kada jis buvo? Įsimintiniausias pats pirmas, kadangi buvo daugiausiai jaudinausi, kadangi čia buvo prieš 8 metus, buvo prieš 8 metus buvo. Tai vat, mėgau nuo 5 ryto ir galvoju, kaip čia reikės bendrauti, kaip čia važiuoti su dalyviais. Ką sakyti, ką šnekėti, kaip čia seksis ir taip toliau. Iš tikrųjų tai gal sunku išskirti, nes kiekvienas brevetas yra savaip gražus ir įsimintinas. Tas pirmasis 600, kurio aš nenuvažiavau iš tikrųjų, nes dėl techninių ten niuansų.
Bet kažkodėl aš jį atsimenu labiausiai. O šiaip kiekvienas yra gražus, nes įsimintinas, nes aplink gamta graži, turi savos romantikos ir važiavimas naktį, o važiuojant ilgesnius atstumus, ilgesnius brevetus, tai naktis neišvengiama, tai ir tie momentai, kai saulė pradeda tekėti, tai irgi ten gana įspūdingai atrodo, tai tiesiog verta tai pajausti, minant dviratį. Kokie pagrindiniai būtų patarimai naujokams, kurie nori dalyvauti brevetuose? Tai nebijoti, bandyti. Bandyti. Ir nebijoti. Labadiena, sveiki. TV3 žiūrovai, šiandien minsime per lietų, bus labai gerai. Atvažiavau pažiūrėti, kiek bepročių susirinks. Ir kiek? Tokių yra daug ir kurie buvo numinę ten daugiausia, galbūt 40-60 km, atvažiuoja į 200 ir sako, oi, nenuminsiu, nežinau, ką aš čia darau, o puikiausiai numina ir paklausė finiše, tai dabar gal 300? Ne, jokių būdų, o atvažiuoja ir 300 ir pravažiuoja visą seriją super randonieriaus. Tai yra 200, 300, 400, 600 ir puikiausiai atvažiuoja ir nemato tame jokios tragedijos. Tiesiog viskas įmanoma. O galbūt yra tarp dalyvių kažkokių pastovių klientų, pavadinsim, kurie keletą metų iš eilės pastoviai kiekvieną brevetą važinėja, arba tas kontingentas keičiasi, kas kiekvieną brevetą ir kasmet? Yra, žinoma, taip. Ir gana nemažai. Tai žmonės net laukia tų brevetų, tas toks pagrindas yra ir jie klausinėja, kada, kur ir netgi jau trasų klausia. Tai beros vyriausiam dalyviui šiam 4 metai yra ir pastoviai dalyvauja. Džiugu, kad moterų dalyvauja, vat nepaminėjau moteris, labai džiaugiamės už moteris, kad jos važiuoja ir ne ką daugiau negu vyrai. Ir kaip tik, kai moteris dalyvauja tokiais važiavimuose, yra paskata patiem vyram važiuoti, supranti. Jeigu mama pravažiuoja. Jeigu moteriškai važiuoja, tai gal, žinai, vyrų gal ambicijos sukyla, kaip čia, aš negaliu, žinai. Tai kaip ir šnekėjom, visi gali, visi važiuokit iš lėto, ramiai. Kaip matote brevetų vystymo Lietuvoje perspektyvas? Pastebėjom, kad kiekvienais metais vis dalyvių skaičius auga, tai matom, kad patinka, turbūt į veiklą įtraukia šitą. Tai turbūt kaip ir kitose šalyse tas formatas priimtinas yra ir turėtų tik didėti. Aš jau dabar pats 6 sezoną važinėsiu brevetus ir pastebėjau tokį dalyką, kad kuo ilgesnis brevetas, tuo mažiau yra dalyvių. Ar čia yra normalu, ar čia taip ir buvo visada? Taip ir buvo visada. Lietuvoje. Taip, nes atkrenta vis tiek dalykas, kažkoks procentas atkrenta dalyvių ilgėjant distancijai, nes, aišku, 400-600 tai jau ne 200. Reikėtų suprasti, kad jeigu tu pravažiuoji 200 km, pravažiuoji 300 km, tai tu nežinai, kaip tavo organizmas pasijaus, pavyzdžiui, 350 km. Jeigu, pavyzdžiui, pravažiuoji 600 km, tu nežinai, kaip, o nesi daugiau pravažiavęs, tu nežinai, kaip tavo organizmas jausis, pavyzdžiui, 700 km. Tai va dėl to ir atkrenta. Gal tu esi stiprus ant 600 km, o 610 tu jau reikia praktikų, reikia važinėjimo, reikia save stebėti, reikia Jeigu nekristų, kasmet praktiškai ant 200 km, pavyzdžiui, yra virš 100 dalyvių, vos ne 150. O ant 600 km, 30 taip apie dalyvių. Yra kažkokių galbūt minčių šitą kiekį pakoreguot, kad būtų galbūt kažkur mažiau, kažkur daugiau, arba jau jūs nieko negalite čia padaryti? Nelabai mes pakoreguosim, nebent įvesti maksimumą dalyvių trumpiesiam brevetam, kad nebūtų daugiau, pavyzdžiui, negu ten kažkoks tai skaičius, bet neturim tokio tikslo kaip ir.
Ne, tai automatiškai, kuo didesnė distancija, automatiškai, kaip ir minėjote, automatiškai dalyvių skaičius mažėja. Nes Tiesiog fiziškai sunkiau yra ilgesnį atstumą įveikti. ištvermė. Ir kaip pats minėjot, kad brevetuose dalyvauja žmonių vidurkis, 40, 7, jau link senatvės žmonės važiuoja. Su didesnė ištvermė. Jaunimas jie nori greitai dabar ir. Ir tada galbūt paskutinis klausimas apie pinigėlius. Yra kažkokia nustatyta kaina už dalyvavimą? Ir ką gauna dalyvis po finišo? Taip, kaina yra kiekvienam brevetui, kiekvienai distancijai atskira. 15 eurų, 17 eurų trumpiausiam atstumui. 600 tai ilgiausias, tai yra kiekvieną kartą praktiškai suteikimo nakvynė, tai jau kaina didesnė būna. Tai ten gali būti ir 50 eurų. Ir po finišo laukiam mes ir sutikima ten arbata, kava, užkandžiai, galimybė pailsėti. Jeigu tai yra ilgesnis atstumas, trumpesniem to nereikia dažniausiai, bet sutinkam su arbata, kava, gėrimais, rėmėjų kitais suteiktais prizais. O medaliai? Medaliai taip, tai yra dalyvių medaliai Audakso, jie yra įsigijami finiše atskirai, kas pageidauja. Tie, kurie pravažiuoja, turi teisę nusipirkti ir pageidauja, turi teisę nusipirkti medalį. Jeigu nepravažiuoja distancijos, tai suprantamai, tu neįveikia jos medalio. Ne. Nu kągi, šiuo linksmų klausimu mes šiandien baigėm pokalbį ir susitiksim kitą kartą.